Rytas labas. Jau šviesu 7 ryto, kažkaip visą 7 ryto gaunas. Miegojau visai neblogai, užmigau, sunkiau sekęs dėl uodų ir sukando šiek tiek veidą. Čia, na, visą kaktą niešti dabar, nu, žodžiu, nieko. Nu va, iššilo šiek tiek gerai, nes ryte dar buvo vėsiau, sumontavau vlogelį čia nuoje. Čia kaip degalinė dar tokia kavinukė. Padaryta, tai smagu, viskas, leidžiamės į kelią. Pusė 12. Tai va, tai tikslas, kur čia atsiras Bilbao šiandien, matysim, kiek gausius numin. Reikia jau judėti, saulė šviečia gerai. Eina gatvė realiai. Vakar nemažai įkalnių buvo. Aukštokio sukilimas buvo. Šiandien irgi. Užkilau, kad pamatyti šitą vaizdą. Kylam dar. Ir va, pavyzdžiui, tu užkyli į kalną. Ir va čia vien medžiai, miškas, bekylant taip pat. Ir tas vaizdas nesikeičia. Ir tų tokių įkalnių, nuokalnių yra labai nemažai, va tas, nu, tiesiog labai didelis jėgų eikvojimas visų pirma. Tas man ne visai patinka išties. Kalnų, paprastas miestukas, miesto aikštė va. Kalnuota, čia kalnuota. Čia tokiom gatvelėm varinėjo tarp miestukų. Čia tavo miestelio, kur turi siūras gatvelės. Gatvelė. Kurortas irgi tenai papladimiai bus, toj nueisim pažiūrėt. Žmonių irgi daug. Ten pat omendikės. Ten va papladimiais, ten mažas papladimiais. Jachtučių. Ir čia viskas nulieta restoranais ir kavinėm. Čia su mašina, tai menkas malonumas. Viskas trygia. Kaip ir praeitom mes tokia. Bet čia tik viena gatvė eina ir viskas. Atsidarė čia kažkokia kavinė, man dar reikia kelt vagelę ir šiaip žiauri seniai nevalgiau picos, labai noriu suvalgyti, tai pabandysiu dar ispanišką picą. Šiaip picerijai nedaug Ispanijai, bent jau šitose kaimukas ir panašiai, nelabai, arba aš visad nelaikau ir ne vietą ir jos visada būna uždarytos, tai šiandien picutė. Ir va, paprašiau Wi-Fi'us tai davė, tai va, tikėlsiu vojelį. Tai ir tada judėsim toliau, turiu 20 km, šiltą. A, tai kaip skirias nuo Lietuvos Hawaii'ų picos? Ispaniška. Aš šiaip žinot, tiesiog padas, užmestas kumpis, ananasai. Nu va, dar vienas toksai kaip ir paplūdimys. Karšta šiaip, karšta. O va, kurortinis miestukas. Mašinas, paplūdimys ir įkalnė. Dar čiučiut. Iš čia gražiai matas vanduo. Va, pakilau aukštai. Matas visas. Nice. Dabar tuo keliuku, vat, matos šiek tiek visą laik tiesiai palaik šitą pakrantę. Nu, važiuojam. Pakrantės, gavau pakrantę.
Dar vienas turistinis Komilas miestelis. Žmonių daug visur. Ir Kamino veda per praktiškai pagrindinę tą gatvę dabar. Tai šiai dienai realiai dvirtakio tai tokio normalaus nėra, tik tai pėsčiųjų kažkoks ten takas. Tai nepatinka, nes judrus eismas. Daug labai mašinų, daug turistų. Tiesiog ne turistų, išties vienas ispaniškos mašinos, ispanų. Vieną kartą landus mačiau, tai va. Nu va, kaip gražiai matosi iš čia. Smagiai, smagiai. Bet labai daug tų, kur surfina. Taip žmonės, na, aišku, irgi maudas, bet ne visi. Bet šiaip labai stipri šoninis vėjas. Šoninis, ne priešpriešinis, bet stiprokas. Leidžiantis atviroj vietoje mėto. Tai va. Gražu šia tie visi miesteliai. Tokie, kiekvienas skirtingas. Ai, dar yra vienas dalykas, kad dabar žiūriu. Visada tikrinu maršrutą, kur važiuosiu. Kadangi vakar buvo tokia situacija, kad atvedė į paplūdimį. Ir būtų reikėję vestis per tą paplūdimį. Nu, tiesiog, ilgą laiką ir, nu ne, come on. Smėlis čia yra dar blogiau nei tekmenis. Tai va, ir dabar važiūriu vėlgi, vėl laukia išsukimas, nu, iš šitos trasos. Vėl per smėlį, tai reiškia, kad aš negaliu važiuoti, nes, nu, tiesiog, ne, reiks sukinėtis, grįžinėtis. Tai dabar, nu jo, būna va tokių vietų, bet, nu, nieko, ta prasme, vienas paklūdimiukas šito tikriausiai nepamatysim arba privažiuosiu iš kitos pusės tiesiog. Tai va, nu, žodžiu, visada va taip pasižiūriu, jo. Nu va, tas paplūdimys, aš jau nemažai nusileidau ir taip, būčiau už kitos pusės nusileidęs ir kažkaip per jį būtų reikėję eiti ir tada čia kilti, dabar aš atvažiavau iš kitos pusės, nu iš toliau, bet nu nieko baisaus, bet kažkiek pamatyti, ar kažko skiriasi nuo kitų, o kas tai nelabai, ar gražiai atrodo gražiai, tai va, tai dabar kilsim atgal. Varėsim toliau link kitų paplūdimių, nes nori nei vieną tą paplūdimą praleisti. Dėl jų dabar čia važiuoju. Sustoju atikvėt pavėti. Vienas dalykas karšta, antras dalykas vėjas, trečias dalykas įkalnės. Čia kažkokie du šunys bėgiojo, bygliukai. Ir loja dabar, ir jojo žmogaus nėra. Bet gana maži. Keito. Va tokias visokias gyvenvietės kerti. Va kaip tokias. Sustojau pardžiai, nusipirkti atsigert, obulį suvalgiau, žodžiu, sūrą nusipirkau, nu žodžiu. Bet nemažai šiandien įkalnių. Vargina labai ir turim 56 valandos, tai nu dar 25 tai būtinai dėl to, kad sustander toks miestelis jo bus didesnis, tai aš jį noriu pasiekti ir ar už jo maždaug kažkur įsikurti prie jo ir tada bus gerai, dienos planas įvykdytas, bet iki jo dar 2 valandos, 2-3 tai reiškia per įkalnes kažkaip vien kalnai čia išties, čia labai kalnuota. Vakar diena buvo lengvesnė ir už vakar, šiandien sudėtingiau. Jau keliose vietose, kur jau ten mačiau, kad ten tiesiog į mišką ten veda, nu tokį mišką gal į kalną irgi. Tai jau net nevažiuoju, jai va kažkas va panašaus, kaip va tenai, nes net tuo asfaltu važiuojant irgi yra įkalnės rimtos.
Šiandien dar ir vėjas, tai realiai buvo vienu metu net greitis kreitės iki 5-6 buvo. Tai šiek tiek toks šoninis, bet kartais palei krypti jį užsitaiko tas toks priešpriešinis ir tada biškelį daugiau jėgų reikia. Tai va, kažkaip... Jo, šiaip, vat pagal šiandien dienos maršrutą sakyčiau nelengva ir dar pavyzdžiui tų kaimelių, tos gatvelės, statu ir nėra nestačios, statu, kyli leidęs, lygiai tas pats ir ar tu mašinų keliu važiuosi ar kitų keliu važiuosi, kyli leidęs, ištisai ir nėra to tokio, vat kas man labiausiai pavyzdžiui, bent jau ant dviračio esant, nėra jokio etapo tokio, nu šiek tiek atsipalaiduoti, tokio polsinio, nežinau, nėra. Visą laiką turi varyt. Ką tik nuo Santelenos nusileidau iki čia, nu žodžiu, iki Santander liko 25 km. Bet tas nusileidimas geras buvo visiškai duobės, tai dabar tikriausiai bus kilimas. Už visą dieną jau, už visos dienos įkalnės, man atrodo, jau buvo nusileidimas. Ir tos Santilanos aš nežiūrėjau centro, nes buvo baisiai daug žmonių. Nenorėjau lyst vėl į tas siauras gatvėlės su tuo dviračiu, tai jau, nu tiesiog, jau... Ten mašinų buvo daug, nesitraukau kameros, nes irgi sudėtinga kartais va naviguot, kai ten tai kamšiai, tai juda tos mašinos, nu žodžiu. Tai va, tai bet Santilana, kas mane va sudomino, iš ties dabar šiek tiek gailios, kad nenuvažiavau į tą centrą. Nu aš pravažiavau, mačiau tas gatvėles, bet taip va neaplankiau, o taip ir nenufilmavau nieko. Kad labai daug žmonių, nors neturi prieimo nei čia prie jūros, čia va, gan toliai išties yra nuo pakrantės, ta prasme, ir panašiai, bet turistų daug žmonių, daug veiksmo daug, tai gal tiesiog kažkoks kaip kurortinis irgi padarytas. Gal ten, pavyzdžiui, tiesiog pigiau, pavyzdžiui, nei prie pakrantės, o iki pakrantės irgi nėra toli ir žmonės renkasi tą miestą dabar taip išmaščiu. Nu va, matas, tas Santander miestelis visas palai pakrantę, bet žinokit, šiandien maršrutas sudėtingas, tiek dviračiam, tiek pėstiesiams, daug kur tikrai vengiau tų išsukimų. Jie nebuvo labai nutolę, bet nu, jei vien tik tai jau asfaltų bevažiuojant, nežinau, kiek įkalnį įveikiau, nu žiauriai daug, tikrai pavargau. Ir mačiau, pavyzdžiui, kur aš šiek tiek pasirinkau, pavyzdžiui, asfaltą ir šalia, tai ten tiesiog, pavyzdžiui, aš taip tolygiai leidausi, o tenai buvo toks daigus žemyn ir tada vėl aukštyn ir aš daugiau mačiau negu pėstysis, pavyzdžiui, tuo taku ir ten šalia praktiškai buvo, nu žodžiu, visokio tokio dalykėlį jau kelių miestelių irgi vengiau, nes nu didelis kalnotumas nuo vakarykštės lokacijos iki Santander yra sudėtinga trasa. Galiu kol kas tik tiek pasakyti, matysim, kaip seksis ir to iki Bilbao. Šiandien, aišku, buvo paplūdimių iš pat pradžių, tai pusė, sakykim, dienos. Tai gerai, viskas su tiek pačiai. Paprastai važiuoji, aišku, įkalnų buvo irgi, bet kažkaip jos tokios. Aš nenukrizau normaliai. O po to jau, nežinau, kažkaip nelabai man patiko. Šitas galas kažkoks labai kalnuota. Nu, taip, ta prasme, ištisai, kalnas žemyn. Nu, žodžiu. Važiuojam tenai. Arba rytoj pasiliksim jau, pasižiūrėsim. Aš jau ten tiek tų namų pravažiavau, aš jau nebežinau, ką filmuoti. Ar tas palmas, ar tos namus, ar tos sodus, ir panašiai. Kai kažką įdomis, nežinau, tau jo, bet toksai labai...
daug įvairovės. Atrodo, tie dalykėliai, kaip pasakyt, kaip palmė ar kažkas, kaip vazonai, lieka tie patys, bet kiekvienas namas vis kažkoks kitoks atrodo. Ištisai. Nu, žodžiu. Tai va, daugiau pafilmuosiu pakrantės. Pasiekiau beveik tą miestelį, radau čia kažkokį parkelį. Aš galvoju, gal šiandien į miestą net nelyst. Aišku, dar yra kokia valandėlė. Bet nežinau. Gal rytoj rytui pasilikta didesnį miestą, ten turėtų būti visai gražu, manau. Tai va, mažiau žmonių gal nei dabar, nes dabar bus labai daug, dabar chaosas. Irgi vakaras, tai va, gal būtų smagiau tada biškelį lyst tenai tą miestą į centrą. Tai va, dabar geriau lik nuo šaliau, rytoj ryte startuo nuo šito Santander miestą. Tai va, tai šiandien mažai buvo jo paplūdimių. Va, visai gerai. Visai yra nuovargai išties. Jau neturiu noro lysti tą miestą išties didelį su daug žmonių ir panašiai, nes jų tikrai bus. O iš ryto ramiai savo ir pato vėl toliau važiuoti. Va, taip galvoju padaryti. Važiavau ir sugalvojau. Nu tai ką, bendras 215. Visą rytą niešti, visą dieną niešti. Sukando baisiai veidą, gal taip nesimato, bet visur kažkaip. Dabar pasipurškiau vėl, gal nesukašinam. Tai jau iš vis bus kažkaip visur. Va čia ištisai jaučiu. Čia aš miegojau, tai va. Nu jo. Nieko, jaučiu čia kol kas lieku. Matysim, kaip seksis ir susitinkam rytoj iš ryto į šio miestelio centrą. Varysim rytoj link Bilbao. Noriu pasiekti rytoj Bilbao. Tikiuosi spėsim iki vakaro. Matysim. Tai va. Ir viskas. Tai ką, ačiū jums, kad žiūrit. Ir iki ryt. Persikeliau į kitą vietą. Čia labai apšviesta. Čia ramiau, bet ten labai užpuolė odai. O jau ir taip viskas čia sukasta. Nu čia panašu, odų nėra, bet po to tie žibintai ten vėliau išsijungia ir būna visiškai tamsio naktį. Tai va, tai laba naktis. Dar pabūsiu gal ir užmigsiu čia, manau. Po šitais lapais, gražiais va.